Sutikau naujosius šios 2018 vienas. Vienas? Namie. Nusipirkau vieną putelį putojančių vyno. Saldaus. Įsijungiu televizorių. Sulaukiu 11. Iššovė šampaną, pažiūrėjau prezidentų kalbą. Po to žiūrėjau žydrai ugnelę. Ugnelę. Ir po to nulūžau. Po to man įsisirbė erkė. Rintai. Pas jūs name yra erkė? Pas me, aš, mano mama, jinai yra šita... Erkė mylėtoja? Sinoptikė. Jinai renka samanas miške. Ir pagal samanas sustato kitos dienos? Jo, samanas pasirodo yra mūsų planetos plaučiai. Ir jie pagal jų formos pakitimus galima matyti santykinę oro drėgmę. Bet yra vienintelis bet, kad samanose yra erkių. Ir erkės yra namie. Ir aš girtas nulužau. Tėvai buvo išvažiavę į Erfurtą, ten šventės, o tėčio darbovietės ten buvo. Nu, metai su Rondu.